Gerą vakarą kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos ketvirtadienio žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Savivaldybės administracijoje moderni srautų valdymo sistema. Nepriklausomybės akto signataras Vytenis Povilas Andriukaitis apie kovo 11-ąją ir dabartį. Kovo 8-osios proga ansamblio Žibinyčia moterims dovanojo meilės laiškus. Savivaldybės administracijoje pradėjo veikti lankytojų srautų valdymo sistema. Tai dar vienas modernus žingsnis siekiant paslaugas gyventojams suteikti maksimaliai kokybiškai. Sistemos pagalba žmonės gali pasirinkti jiems reikalingą paslaugą, o pakvietimo patogiai laukti atnaujintoje laukimo zonoje. Marijampolės savivaldybės administracijoje dar vienas modernus žingsnis siekiant gerinti paslaugų teikimo gyventojams kokybę. Čia pradėjo veikti lankytojų srautų valdymo sistema. Kad gyventojam būtų paprasčiau, įdiegėme eilių valdymo sistemą. Taigi gyventojas atėjęs terminale susiranda norimą paslaugą ir paspaudžiant tos paslaugos ir gauna kvitą. Ir laukia savo eilės ir tablo švieslentėje pamatė savo numerį, būtent eina į tą langelį, į tą gyventojų aptarnavimo vietą. Tai šiuo metu turime 5 gyventojų aptarnavimo vietas ir tokiu būdu gyventojai tvarkingai gauna savo paslaugą. Pasirinkimuose įvardintos paslaugos atrinktos pagal dažniausiai gyventojų naudojamas. Yra pagrindinės paslaugos, tiek pirminės teisinės pagalbos, tiek socialinės piniginės išmokos, tiek socialinės paslaugos ir kitos įvairios paslaugos, kurias galima gauti tam langelyje, kurį jais būtent gyventojas. O laukiant pakvietimo į vieną iš langelių pagal gautą eilės numerį, gyventojams pritaikyta atnaujinta lankytojų laukimo zona. Gyventojų patogumui taip pat bus ir stacionarios kompiuterizuotos vietos, kur gyventojai galės susitvarkyti tam tikras elektronines paslaugas kompiuterio pagalba. Taigi, plečiam tą paslaugų tinklą ir kokybę, kad gyventojai gautų visą reikiamą informaciją ir jiem būtų kuo patogiau tą padaryti. Savivaldybės administracijai labai svarbus ir grįžtamasis ryšys, sako administracijos direktorius, todėl kviečia žmonės išeinant iš konsultacijos nepamiršti paslaugų įvertinti. Įrengime ir grįžtamojo ryšio terminalą, kadangi labai svarbi yra gyventojų nuomonė apie aptarnavimo kokybę, tai taip pat kviesime prieš išeinant. Dešinėje pusėje stovi grįžtamų ryšių terminalas, kur galima pasirinkti iš trijų, tai yra ar labai gerai aptarnavo, ar gerai aptarnavo, ar patenkinamai arba blogai aptarnavo, kaip mano gyventojas. Terminale surinkti duomenys bus automatiškai apdorojami bei formuojamos ataskaitos skelbiamos savivaldybės administracijos pranešime. Be abejo, galimybė patekti pas konkretaus skyriaus specialistą ir toliau išlieka. Esant reikalui, administracijos specialistų kabinetai gyventojams atviri. Šita galimybė kaip ir buvo, taip ir jinai toliau lieka. Gyventojas gali pasiskambinti arba susisiekti elektroniniu paštu su konkrečiu padaliniu ir susitarti dėl susitikimų laiko, pasikonsultuoti telefonu arba susitarti dėl susitikimų laiko ir tada tas specialistas arba ateina, sakykime, į vestibiulį aptarti norimų klausimų arba pasikviečia į kabinetą pagal poreikį aptarti klausimus. Taigi ta galimybė tikrai yra, kadangi yra daug klausimų, kurie sprendžiasi, sakykime, ir tiesiogiai aptariant tuos klausimus pagal pobūdį ir specifiką problemus.
Tai tikrai ta galimybė ir toliau išliks. Yra kontaktų sąrašas savivaldybės internetinėje svetainėje ir tikrai galima pasiskambinti ir susitarti dėl rūpimų klausimų. Pasikalbėti su marijampoliečiais apie kovo 11-ąją nepriklausomybės svarbą ir reikšmę atvyko Vytenis Povilas Andriukaitis. Nepriklausomybės akto signataras šiandien įsitikinęs, kad kaip ir prieš 33 metus, taip ir dabar visuomenė gyvena tomis pačiomis vertybėmis. Žmonių nusiteikimas, ryštas ir meilė tėvyniai tikrai niekur nedingo. Artėjant kovo 11-ąjai Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai, Petro Kriaučiūno viešoji biblioteka marijampoliečius pakvietė susitikti su vienu iš kovo 11-osios akto signatarų Vyteniu Povilu Andriukaičiu ir pasikalbėti. Pasikalbėti apie 90-ųjų kovo 11-ąją, apie dabartį, apie laisvę ir nepriklausomybę. Norėtųsi pasakyti paprastą žinią visiems marijampoliečiams, kad kovo 11-oji nepasibaigė. Ji yra. Ji yra kartu su mumis. Buityje, kasdienybėje, leidžiant vaiką į mokyklą, kalbantį su kaimynu, darbe. Ir ji yra labai tiesiogiai kvėpuojanti mums savo problemomis. Įsivaizduokit, jeigu aš dabar pacituočiau jums arba marijampoliečiams kovo 11-osios akto vieną eilutę. Tada mes pasakėm, kad mes pripažįstam sienų neliečiamumą valstybės. Ir dabar įsivaizduokim, koks karas vyksta čia, Europos kontinente, kai Putino komanda, agresoriai, pažeidė sienų neliečiamumo principą valstybės. Ir mes čia gyvenam, taip, kovo 11-osios akte įrašėm, kad mes tiekam ištikimi sienų neliečiamumui, vadinasi, mūsų pareiga yra pasakyti, kad tarptautiniai bendrijoje jokio būdu negalima peržengti šito principo, nes kitaip bus karas visų prieš visus. O pasakyti tai ir kitus svarbiausius dalykus šiandien privalo ir gali kiekvienas, sako signataras, svarbiausia suprasti, kad kovo 11-oji šiandien neatsiejama kiekvieno iš mūsų gyvenimo dalis, kad be kovo 11-osios šiandien nebūtų mūsų tokių ir kad kovo 11-oji esame visi mes. Jeigu tu turi savo namie pasidėjęs pasą, ir tu esi Lietuvos Respublikos pilietis. Tai 33 metai, kaip tu esi šito paso saugomas kaip pilietis. Prieš 30 metų Lietuvos Respublikos pilietybės nebuvo. Tai pasakykim paprastam žmogui, žiūrėk, pilietis skamba, ne? Ir kitaip nebūtų buvę, kitaip būtų LTSR. Arba Tarybų sąjungos pilietis. O štai dabar tu turi savo garbę, savo žemę, savo šeimą, savo pilietybę. Tai va čia kovo 11-oji yra čia pat. Atimk kovo 11-ąją, atimk pilietybę ir bus katastrofa. Vytenis Povilas Andriukaitis sako, kad tada 1990-aisiais už kovo 11-osios akto stovėjo visa Lietuva. 90-ų metų atmosfera buvo milžiniškai šviesi. Mūsų kovo 11-osios akto signatarų yra, žinot, kiek? 3 milijonai. Neperdedu. Kokie mitingai buvo aplinkui? Kiek mitingų buvo Marijampolėje. Ir dabar tas pats. Mūsų žmonių širdyse gyveno žodis Lietuva. Signataras įsitikinęs, kad ir kaip be pasirodytų, tačiau iš tiesų svarbiausios vertybės keičiantis laikmečiams mūsų tautoje ir visuomenėje išlikę. Viskas išlikė. Viskas išlikė. Mūsų lietuvybė išlikus. Čia paminklas kalba yra Marijampolė. Ir mano čia parama finansinė įdėta. Džiaugiuosi, kad ten yra mano vardas įrašytas. Yra mūsų kalba. Yra suvalkiečių tarmė.
paskambyk iš Budukės. Vis tiek visi žinos, kad čia greičiausiai iš Marijampolės žmogus kalba. Viskas yra. Visi čia kalba, kokie mes kitokie. Baikit. Visokie mes. Ir tada buvom visokie. Ir dabar esam visokie. Ir tada turėjome įvairių nuomonių. Ir dabar, žinoma, susiskaldė daugiau pagal grupės, pagal pažiūras, pagal supratimą, vieni išvažiavo, viso ko yra. Bet visumoj, jeigu ta žodis Lietuva staiga bus išgirstas, kad tave šaukia, subėgs žmonės ginti, subėgs, netikiu, kad negins, netikiu. Kovo 10 dieną, penktadienį, kunigaikščio Vaidoto pėstininkų batalionas organizuoja bėgimą Marijampolės gatvėmis už nepriklausomybę. Jame dalyvaus kunigaikščio Vaidoto pėstininkų bataliono ir kunigaikščio Vytenio bendrosios paramos logistikos bataliono kariai, taip pat Marijampolės apskrities jėgos struktūrų atstovai bei bėgimo entuziastai. Bėgimo startas 10:30 Jono Basanavičiaus aikštėje, kur jau nuo 10 valandos veiks ir ginkluotės bei technikos. Parodam. Visi kviečiami prisijungti prie bėgimo, o taip pat apžiūrėti parodą ir kartu pradėti minėti Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Belaukiant kultūros dienos, kuri minima balandžio 15-ąją, Marijampolės savivaldybės administracija kviečia siūlyti pretendentus kultūros nominacijoms už nuopelnus Marijampolės kultūrai. Nominacijos bus skiriamos didžiausių laimėjimų kultūros srityje praėjusiais metais pasiekusiems fiziniams ar juridiniams asmenims 5 kategorijose. Metų kultūros darbuotojas, metų sėkmingiausias kultūrinis projektas, metų kultūros inovacijos, metų etninės kultūros ir tradicijų puoselėtojas, metų kultūros mecenatas. Pretendentus galima siūlyti iki kovo 15 dienos, aprašant pretendento veiklą, nuveiktus darbus ir nuopelnus. Paraiškos teikiamos savivaldybės administracijai pirmame priėmimo langelyje. Nuo kovo 20 dienos už pretendentus galės balsuoti visuomenės savivaldybės Facebook paskyroje, vėliau prisidės ir komisijos vertinimas. Kultūros nominacijos bus teikiamos Tarptautiniai kultūros dienai skirto renginio metu. Folkloro ansamblį Žibinyčia moters dieną pakvietė sutikti jaukiame vakare meilės laiškai. Čia skambėjo muzika ir dainos, romantiškai sukosi poros. Taip pat susirinkusius muzikantai pakvietė prisiminti ir tikruosius, kažkada tikriausiai daugelio ranka rašytus, meilės laiškus. Sutinkant kovo 8-ąją Tarptautinę moters dieną, Marijampolės kultūros centro folkloro ansamblis Žibinyčia pakvietė marijampoliečius į jaukų šventinį vakarą koncertą Meilės laiškai. Atėjo tas laikas, kai mes jau tų laiškų, tikrų laiškų neberašom. Mes rašom kompiuteriu ir galbūt mes praradom kai ką, praradom tai, ką mes paėmė į rankas tą laišką, pajusdavom. Be abejo, gausiai susirinkę žiūrovai vakaro metu meilės laiškų išgirdo. Mėloji, brangioji, turbūt nustebai gavusi šį laišką. O gal žinojai, jautei, kad parašysiu. Atleisk, kad ilgai tau nerašiau. Negalvojau, kad dar prisimini mane, ar dar panorysi bendrauti. Mielasis. Jau nebežinau, kaip man kreiptis į tave. Praėjo tiek laiko ir aš nesitikėjau gauti iš tavęs laiškų. Tiesa pasakius, nelaukiau. Ilgai svaršiau, ar man jį skaityti. Ar dar kartą prisiminti tai, ką paslėpiau giliai savo širdyje. Yeah.
romantišką vakaro nuotaiką kolektyvas kūrė dainomis ir muzika, kvietusią poras romantiškiems, o gal net nostalgiškiems šokiams. Čia yra gal viena kita daina folklorinė, yra romansai, kurių taipogi yra kažkokia autorinė kūryba, ir yra literatūrinės dainos viena antra, ir net yra nelietuviškos dainos, tik tai parašytos lietuviškais tekstais, užsieniečių autorių netgi. Ansamblio vadovas linki visiems bent kartais sugrįžti į prisiminimus, o galbūt ir dabar ranka parašyti meilės laišką. Marijampolės apskrities vyriausiasis policijos komisariatas informuoja apie įvykį ankstų šios dienos rytą. Apie 5 valandą parduotuvėje Šaulių gatvėje Marijampolėje 23 vyras išdaužęs 2 plastikinius langus ir patekęs į parduotuvės vidų, galimai norėjo pasisavinti maisto produktus, tačiau buvo sulaikytas apsaugos darbuotojų. Padaryta turtinė žala kol kas tikslinama, komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas. Dar vienas ikiteisminis tyrimas komisariate pradėtas dėl neteisėto disponavimo narkotinėmis ar psichotropinėmis medžiagomis. Vakar apie 19 valandą Petro Armino gatvėje Marijampolėje pareigūnai patikrinimui sustabdė automobilį Volkswagen Passat vairuojamą 27 vyro. Apžiūros metu automobilio viduje buvo rasta augalinės kilmės galimai narkotinių ar psichotropinių medžiagų. Tiek informacijos paruošime šiandieną. Dėkoju, kad mus žiūrite ir iki pasimatymo rytoj. Sudie.